Mes tikrai matome, kad visiškas fiasko įvyko su vakcinacijos procesu, nesugebėjome sumotyvuoti žmonių, dabar iš tikrųjų vėlgi blaškomasi, kaip daryti, tai reikėtų labai aiškios žinios, tiesiog, aišku, apie privartinius kiepus kalbos būti negali, bet sąlygų sudarimas, kad tiesiog na, tie, kas yra paskiepinti, tie gyventojai galėtų turėti visiškai kitokį režimą ir gyvenimo sąlygas, tiek ir verslai, kurie nesugeba nei savo darbuotojų motyvuoti, nei būti atsakingiems, turėtų pasibaigti ir subsidijos už prastovas, ir kompensacijos įvairios, ir mokesčių atidėjimai. Ir galiausiai labai aiškiai žinia pasiūsta, jeigu tu esi kontaktinė veikla vykdai, kaip restoranai, viešbučiai, parduotuvės ir panašus reiškiniai, jeigu tavo nors vienas darbuotojas nėra paskiepintas, tai tokios veiklos tu negali vykdyti. Ir tai nėra jokios prievartos, jis jokiai apsisprendimo reikalas yra. Galbūt bus mažiau tų viešų prieigos taškų, tačiau jie bus saugu.